Sveiki, tai pagaliau sulaukiam saulės. Va, galim pasižiūrėti per rebokšlį, kaip šviet saulė. Iš tikrųjų džiugu, vat matyti saulę. Jau seniai bematėm, kaip be būt, taip, nu noris to šilumos. Šiandien praneš 20 laipsnių, gal netgi bus daugiau. Matysim ten dienos metu, kaip čia bus. Šią savaitę iš tikrųjų aš taip nelabai ką nuveikiau, buvo prisnygė iš tikrųjų pas mūsų daug, apie kažkur 15 somų netgi buvo vietom, tai mešlų neišėjo vežti, dirvas ant tiek pralėjo, šlapios, nebūčiau niekaip įvažiavęs. Ir dar aišku, tas New Holland's ir sugėdės. Ir pats susirgau, turėjau temperatūros čia prieš kelias dienas labai daug ir sloga didelė, ir dabar šitai va galva užimta su sloga. Nu, bet kaip nors gal pasveiksim, svarbu, kad būtų saulės, gal bus didesnė motyvacija pasveikti ir darbuotis. Kaip matom, mes išsiardęs New Holland'ą, trumpai pasižiūrim, kaip man ten sekėsi išsiardyti teną. Jeigu tą veržlę pametam, atsisukana, viskas tiekinis nukrenta. Su visko iškrent lauk, su šoniu pavarą. No.
Va. Kirvis. Oh no, Tesla. Jam kirvis reikia išpagavoti. Labai kietas medis pasitaikė. Niekaip neįn susitarti. Gandras. Ten nesėdėjęs geriau ateitų man padėti. Autelių turi, kad ten kasais, ką? Ot koksai gandras. Nu nežinau, kaip mes čia išardysim. Karočia, ant tiek yra užrūdėję, užsijėdę čia. Neįsivaizduoju. Reik va šitai tas vietas pakelti mums į viršų. O kaip? Nežinau. Blogiausiu atveju teks virintis storo špilkas kietas, daryti kažkokią apkabą, įbandyti su veržlė traukti storą. Nes greičiausiai, kad čia įneis mums taip pajudinti, kaip aš norėjau. Va tau ir su New Holland biški reikaliukai. Norėjau sakyti, kad labai lengvi čia išardyti viską. Nu, iki tos vietos jo, labai lengvi čia išsiardą. Nėra kas veikti. Nepalygins, kaip, pavyzdžiui, su kokiu fendu, su fendu viskas ten biškai sunkiau, ten ir vis didesnis, sunkiai pakelti iš tikrųjų vienam pačiam, nu ir reikalų ten. O čia irgi turim veiklos. Abudu turi išsitraukti, tas ir tas šis. Ir tada tik pasileis mums tą šunį power. It's a really bad situation now. Dabar reik pasigaminti omniką, kad galėtumėm ištraukti mes tą štoką lauką. Tokį daiktą reik surasti kažkur virš 10 cm. Ką mes čia turim? O, panaudosim šitai tokį daiktą. Tai biškį su bulgarkim. O eisim, privirinsim, suksim. Einam pažiūrėti. Kaip atrodys? Pukšt. Žim, privirinam. Išink man su to savo darbį taksiomniko. Ant tiek užrūdėje čia prikybė visur žiaurą. Niekaip žinokit, aš neįveikiau tų kaiščių, neištraukiau. Čia reikia ištraukti į viršų, va čia tokį tą kaištį ir čia. Bandė man tai svirinti, ką tik nedariau, kaliau, maliau, neįdiš vietos, kal kaip nori, nu be šansų.
Sezono metu aš tikrai negaliu tiek laiką skirti, čia malsiu tais kūjais ir taip toliau, bandyčia iškalti skaičius. Pasiliksim gal žiemai, gal kokį garažėlį susikonstruosim, matysim, tada bandysim išardyti, susiremontuoti čia viską. Nes ir čia to darbo, reik viską čia pakeisti, kryžmę biškį vaklybų reikėtų perinkti ar kitą dėti. Nu ir darbo čia, daug iš tikrųjų darbo. Nusprendžiau, kad pakeisiu tik tais rebokšlį, golius paliksiu tos pačius, apžiūrėjau už tus golius, da normal, tie goliai, nu tik pernai buvau dėjęs, niekam tie neatsitiko, kad aš ten biškį pavažiavau su klibančiu ratu, tai jau pat, kai aš sustojau. Ant veržlės uždėsim klyjų, kad tikrai neatsisuktų, kas daugiau. Aišku, dabar tik tais to raktą neturiu. Bandys eit pasieškoti arba susivirinti kokį nors, ką galėtumėm prisiveršti. Va, geras bairis, iš tikrųjų, jeigu kažkokį raktą pasidaryt pačiam susivirinti, galėtumėm priveršti tą veržlę. Na ir viskas. Tada pradedu rinktis, sidėt viską atgal, dedam golius, rebuokšlį. Galvojau, kaip čia reik dabar prisiveršti man tą veržlę, tai paėmiau, pats pasidirbau šitai va tokią galvutę, didelę čia tą galvą, pasimatavau tą veržlę, dešimtinę, veržlę 10 comų, luočiaus, tai įsivaizduojat, kas per galvutės dydis, aš nežinau, iš viso į tokių pirkti, tai paėmiau ir vat ir susivirinau. Jeigu ir būtų pirkti, jau čia nepigiai kainuotų, kam pirkti, jeigu gali pasidaryti. Tai dabar tuoj pat išbandysim, veiks tas mano mechanizmas, reis čia mums priveršti. Pravargau iš tikrųjų kokią gerą valandą, pakol aš čia pasidirbau, buvo ką veikti. Šį kartą dėsim klyjų. Ant didžiųjų galvučių pasidirbau, sugadinau aišku vieną mažesnę galvutę. Va, kaip ten puikiai. Liuks. Reiškia, pasitvirtina, va, man tą galvutę, niek šitai nesulūžo, visą atlaikė, aš čia nereik persistengti perveršti, nes čia ir tokie tie goliai galėmus kartais paveršti, kars nuo kartą. Tai dabar uždėjau aš tų klyjų, dar reik šitai gerai užkaltas vietas, vienai ir antrai pusėjai, užfiksuot, kaip sakant, veržlę gerai.
teliko atsitaikyti va cilindrą į tą vietą ir užsidedam ratą, užpilam tepalą ir būsim sutvarkę tą pusę. Į valandą kiek galėjau, tiek dabar atstačiau. Viskas. Aišku, kažkiek čia tie paliukai varvės, bet niek nepadarys jau. Reik dirbti tiek, koks yra dabar tas traktorius. O dabar reik parsivaryti fendą, arčiau čia kažkur pastatysim. Ir tuoj keisimės vieną daiktą. Ta, kur sakiau, kad reik pasikeisti dėžutę. Tuoj aš jums parodys, kaip man atrodo. Dabar išimkim ir pažiūrėkim, kaip atrodo ta dėžutė, toksai kaip mini skirstytuvas. O, kokį turim daiktą. Va tokį dabar aš pakeisiu vietoj ten tuo savo, kur yra. Tik tais, kad dabar aš nakeisiu, svarbu ir viskas susižymėti, kaip grinai stovo manajam, tam senajam, tos vietos, pozicijos. Jeigu sakė apsirinkį dėti, pasuksi ne taip. Viskas, sakė, be šansų yra atitaikyti, kaip ten buvo įdėta, pasileid vis hidraulinį sistemą. Viskas pradėm maišyti tada. Pabandom taip, aš įmetu greituoju būdu, va taip šitai. Pasiėmu, įdedu. Dėžutė atrodo pakeista, va taip. Nieko čia per daugiai nesuprasi dabar. Tai tuoj pat pabandom iškurti, pažiūrėsim, aveik sistemą. Kas čia bus dabar? Pačiam įdomiai labai. Ir pradėkim nuo joystiką. Va. Čia reikia. Dabar galins keltaus. O kažkas kelias. Ir mes taip nelabai patikrinsim, čia mums veiktų hidrauliką gale. Tai tiesiog aš paliksiu pakeltą šlaunis ir pažiūrėsim iš ryto, kaip atrodys. Jeigu šlaunis bus nusileidęs, tai reiškia problema dar ne ten, dar kažkur tada bus. Bet tikėkime, kad čia buvo ta problema. Tiesa, dar iš jūsų vienas klausė, kokie tie raktai ten pagelinai dažutėjai. Antraibėlėdui dėžutėj slepas va toksai raktų kompleksų 3/4 angaliais. Iš tikrųjų toksai rims kompleks, manas patink. Va tai viskas susidėliuosim. 3 šiauką turim galingą, va. Va, liuks. Aš sumokėjau 90 eurų. Tikrai, kad nebrangiai, vers pinigų, koksai daiktas. Tai šią vakarą tiek, o rytoj startuoju su mėšlų vežimu.